Vakaras, kokių pasekmių turės iš posto besitraukiančio krašto apsaugos ministro atleidimo istorija? Premjerė sako, kad šiame poste reikia dirbti daugiau ir greičiau. Arvydui Anušauskui buvo pasiūlyta keistis postai su Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininku. Su tokia rokiruote dar prieš porą dienų nesutikęs, šiandien Anušauskas tokios galimybės jau netmeta. Kas keisis pasitraukus populiariausiam konservatorių politikui ir ką gali greičiau ir geriau padaryti naujas ministras likus keliems mėnesiams iki Seimo rinkimų. Šiuos klausimus pabandysime atsakyti šį vakarą. Mūsų studijos svečiai Dovilė Šakalienė, Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto narė, socialdemokratų partijos vicepirmininkė. Labas vakaras. Sveiki. Tuo paties komiteto narys Saulius Skvernelis, Demokratų sąjungos vardan Lietuvos pirmininkas. Labas vakaras. Vakaras. Vytautas Mitalas, Seimo vicepirmininkas, Laisvės frakcijos seniūnas. Sveiki. Sveiki. Paulius Saudargas, Seimo vicepirmininkas, konservatorius. Sveiki. Ir Vytautas Bruveris, Eltos vyriausias redaktorius. Labas vakaras. Labą vakarą. Pone Mitalai, pradėkim nuo jūsų, nes Laisvės partija šį vakarą sušaukė koalicinės tarybos posėdį, jūs praktiškai iš ten tiesiai į čia. Kokie rezultatai? Aptarėm šitą labai liūdną padėtį, kai ir dėl komunikacijos, bet ir dėl politinių sprendimų, na, sakykime, taip atsakomybės nebuvimo arba nepakankamo buvimo, kada nei visuomeniai paaiškinama, nei koalicijos partneriam paaiškinama, dalykai atsiranda spaudoje. Ir nuo to laiko, kaip sakant, įsivėlęs daiktelis tarp propelerio sparnų įsisuka. Tai atrodo, aptariam, kaip toliau mes judėsim į priekį. Šiek tiek išsakėme pastabas iš Laisvės partijos tam vienam galimam ministrui, kuris dabar skamba tą pavardę, Lauryno Kasčiūno, nes iš tikrųjų labai norėtųsi, kad vis tik tai Europos Sąjungos valstybėje ministras, na, nebūtų susijęs praeityje su jokiom nacionalistiniam partijom, nu, ir paprasčiausiai nebūtų homofobas. Šituos klausimus. Liberalų sąjūdis pritartų Kasčiūno kandidatūrai į ministrus, jūs nepritartumėt? Mes frakcijoje tokio palaikymo kol kas tikrai nesugeneravome. Gerai, dar žiūrėsim, apie, kaip toliau. Apie konkrečiai priežastis, dėl ko iš tiesų traukiasi ministras, jūs išgirdot iš premjerės? Jo, mes kalbėjome apie tai, premjerė vardino tam tikrus dalykinius klausimus, kurie nesisprendė pakankamai greitai. Aš suprantu, kad panašios priežastys yra minimos ir viešoje erdvėje, bet aš pasakysiu savo nuomonę. Man atrodo, kad ta priežasčių, kaip Gabrielius Landsbergis sakė, yra tikrai ne viena. Ir tikrai ne vien galbūt dalykinės, bet taip pat ir politinės. Man atrodo, kad ta priešprieša, kuri išryškėjo tarp Arvido Anušausko, Lauryno Kasčiūno ir Gabrieliaus Landsbergio, kurią mes visi matėme nuo praėjusių metų pabaigos, jinai tik ryškėjo. Tai yra ar tam tikri ideologiniai nesutarimai, ir rinkiminės taktikos dalykai. Nes Gabrieliui Landsbergiui garsiai mušant karo būgną, Arvidas Anušauskas po kiekvieno jo pasisakymo sakydavo, na, ne, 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 mes esame saugus ir Lietuvos kariuomenė ir sąjungininkais reikia pasitikėti. Tai man atrodo, kad vis tik tai čia užkoduotos pagrindinės priežastys ir reikia apie tai kalbėti atvirai, tam, kad visas šitas klausimas, kuris dabar pakilęs labai tokiu, nu, nemaloniu būdu, jisai būtų atsakytas kaip įmanoma aiškiau. Pone Skvernelį, jums aišku, konkrečios priežastys, kodėl traukiasi krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas? Yra kelios priežastys. Pirmiausiai, pats tvirtinimas ministro buvo tikrai gana keistas ir nežinau, gal koalicijos partneriai valdančiosios pasakys, ar tai tiesa ar ne, bet ir tuo metu jau buvo, kaip ir Laurynas Kasčiūnas, pirmas pasirinkimas, bet kažkas tai jam sutrukdė tapti ministru. Tai nors ministras istorikas ir prezidentas džiaugiasi, kad galės pakalbėti istorinėm temom, bet matyti iš ministro krašto apsaugos reikia ne tik istorinių temų ir knygų, bet reikia ir konkrečių darbų. Ir matėme, kad tie darbai tikrai sekėsi pakankamai sunkiai įsigyvendinti. Vien paimkime Vokietijos brigados dislokavimo klausimą, tikrai girdėjom skirtingas komunikacijas, skirtingas žinias, skirtingą indėlį ir daugybė daug klausimų, kas susiję su kamo veikla. Tas iniciatyvas rodė NSGK ir lyderystė tame komitete turėjo pirmininkas. Tai daug ką privertė komitetas krašto apsaugos ministeriją daryti. Tikrai komitetas dirbo produktyviai, mes nesiskirstėm opoziciją, ten kažkokią poziciją. Ir ta lyderystė, iš tikrųjų, matyt, ministrui irgi kenkė ir įtampa tarp komiteto pirmininko ir ministro. Tada atsirado dar noras užsienio reikalų ministro pavadovauti krašto apsaugos ministrui ir tiesiog ministrui tapo galbūt ir sunku suspėti, kada tau
ten trys partiečiai su botagėliu veja tave greičiau ir tu nebespėji. O pagrindinė viena iš priežasčių, man atrodo, kad, na, ko gero, ta retorika, iš tikrųjų, ką Vytautas minėjo, kolegos gal pasirinko tokį, na, rinkiminį šūkį kitokį, kad reikia tą karo gazdinimo kortą laikyti aukštai iškeltą, ministras netiko į tą chorą, jis vis laiką ramiau balsų ramindavo ir pagrįsdavo, kad pagal jo turimą žvalgybinę informaciją, viskas tvarko, viskas saugu. Tai čia galbūt buvo paskutinis toks minusiukas, kuris ministrui privertė, na, premjerė privertė sprendimą daryti. Ir dar norėčiau tik tai replikuoti, ką Vytautas pasakė, tai prie visos pagarbos, na, nei jūsų frakcijos, nei liberalų sąjūdžio frakcijos, čia jūsų nuomonės ir sprendimo nereikės naujam ministrui skirti. Tai yra ministrės pirmininkės prerogatyva, kvota priklauso, jeigu nepasikeitė niekas Tėvynės sąjungai, ir čia premjerė su prezidentu turės įpėdinį surasti. Pone Saudargai, pakankamai tiksliai ponas Skvernelis įvardino priežastis, kodėl traukiasi krašto apsaugos ministras. Taip, aš manau, kad priežastis yra kompleksinės ir ilgalaikės. Čia nėra kažkoks tai precedentas, kažkas nutiko staiga, čia kažkokia informacija pasirodė, kai buvo pasirodę spaudoje įvairių insinuacijų. Daug kas šiandien yra pasakyta, daug ką paminėjo gerbimo premjerė. Ir iš tikrųjų ministras turėtų matyt būti savo srities garvežys. Ne tai, kad kažkas čia ar trukdo, ar netrukdo, ne tai, kad yra skirtinga komunikacija, bet tu turi visada būti priekyje visų temų, kurios yra tavo lauke. Tam ir yra ministras. Tai ar tai būtų brigados atvedimas vokiečių į Lietuvą, ar tai būtų šauktinių reforma, ar tai būtų perėjimas prie divizijos, ar tai būtų Lietuvos gynybos pramonės užsukinėjimas. Tai norėtųsi proaktyvumo, kad tai nebūtų iš tam tikrų, na, kartais ir atrodytų atsargių tokių gynybinių pozicijų, kurios yra suprantamos vairuojant sudėtingą didelį laivą, tas yra suprantama, bet vis tik tai norėtųsi ir daugiau anglių, tą, ką pasakė gerbiama premjerė, kad norėtųsi intensyvumo ypač tokiu metu. Geopolitinė situacija yra sunki ir pavojinga Lietuvai, tą visi sutinka, kad mes turime ieškoti ir papildomų lėšų gynybui, visi sutinka diskutuoti, kalbėtis, reiškia, poreikis yra. Ir čia va tam finaliniam tokiam kėliniui, matyti reikalingas, reiškia, išleisti aikštelę snaiperį, kuris įmes tos galbūt lemiamus. Bet jūs, poną Nušauską, prilyginot garvežiui, kuriam reikia daugiau anglių, tai ponas Kasčiūnas kas tada būtų? Aš ir kalbu, kad ministras turi būti garvežys. Jis turi būti garvežys su daug anglių. Garvežys tinka. Kuris meto tritaškas. Kuris meto tritaškas. Elektrovežio dabar daug reikėtų. Palyginimų nuskambėjo iš ties. Gal elektrinio traukinio pradžioje užtektų. Jo, tai ponia Bruveriai, jūs girdit, sekat situaciją ir dabar girdit paaiškinimus. Ir apskritai ministro atstatydinimas prasidėjo penktadienį vakare socialiniuose tinkluose. Tada po poros valandų patvirtino vyriausybė, kad gautas toks prašymas. Premjerė sakė, kad komentuos tik pirmadienį, tada neiškentė, pakomentavo šeštan ryte prieš susitikimą Anušausko su prezidentu. Anušauskas pasiprašė susitikimo su prezidentu, tada trumpai jis pats pakomentavo, tada vėl tyla ir tada šiandien mes vėl girdim tos komentarus ir aiškinamės priežastis vis dar, prabėgus visam savaitgalį. Kaip jūs matot situaciją, kaip jūs ją vertinat? Tai priežastis ir dėl ko šita situacija, kaip čia pasakyti, brendo ir su brendo ir įvyko, tai vat pakankamai unisonų tiek opozicijos, tiek valdančių atstovai paaiškino. Tai čia, taip sakant, itin toksiški, netgi sakyčiau, pagrindinė problema buvo personalinėme lygmenyje, asmeninėme lygmenyje, itin toksiški pono Anušausko ir partijos vadovo Gabrieliaus Landsbergio. Ir kažkuria apimtimi premjerės Šimonytės santykiai seniai buvo viešo paslaptis, visi tai žinojo, ta prasme, ir kartais net kildavo klausimas, stebint tuos santykius iš šono, tai kaip visa tai kaip, ar tas bus sprendžiama, kodėl tas nesprendžiama, kaip čia tas viskas toliau vyksta. Tai vat pagrindinis dalykas ir pagrindinė problema, dėl ko čia visi ir diskutuoja ir nesupranta, kas įvyko, būtent tas būdas, kaip visa tai buvo padaryta, kaip šita situacija buvo išspręsta, kai jau atrodė, kad vis dėlto tiek likus laiko iki, na, viena vertus gal 9 mėnesiam iki darbo pabaigos, kita vertus tik 9 mėnesiam iki darbo pabaigos, vis dėlto atrodė, kad, nu, gal jau vis dėlto apsieis, prabus jie tą kadenciją, kažkaip prarėdės ir dabar visą tai taip, na, va, tokiu būdu į viešumą išsprogo ir visą tai yra taip komunikuojama. Aš suprantu, kad ta logika
priimu, viskas tvarkoja, kad čia tas va, ketvirtas kelinys, situacija pasikeitus, labai užaštrėjus, mes matome, kas vyksta, reikia nebe garvežio, ten pilno anglių, o snaiperio ketvirtam keliniui, kuris ten smeigtų tos tritaškius iš beviltiškų padėčių, tvarkoja, viskas ok. Nu, bet jūs tą snaiperį normaliai ir išleiskite tą aikštelę ir tą garvežį patraukit, nu, nes tai, kaip dabar viskas vyko, tai nu, komunikacinė prasme, anglosaksai turi tą žodį, kaip tas train wreck, ne? Nu, traukinio katastrofa tai iš tiesų buvo. Belieka vėlgi, ką aš čia banalią mintį pakartosiu, nu, šita valdančioji koalicija tą įdą, kad tas traukinys pastovė į tą pačią stotelę atvažiuoja pas jos komunikacinę ir ne tik šiuo atveju, nu, turi ir visada turėjo. Ponia dar Šakalė... turės matyti. Taip, ponia Šakalienė, pirmi vertinimai dar penktadienį ir jūsų buvo, kad traukiasi ne tik tai krašto apsaugos ministras. Tai yra ir pasekmės visai krašto apsaugos sistemai, kad nebus paprasta, ko reikalauja premjerė, dirbti daugiau ir greičiau, nes su kuo tu dirbsi greičiau ir daugiau. Tai čia kaip tik vat, ir noriu paantrinti kolegai Vytautui, kad metodas ir laikas yra tai, kas sukėlė daugiausiai klausimų. Nes iš tiesų tai tie 9 mėnesiai švelniai tariant yra pritemta. Visi turbūt suprantam, kad nuo spalio vidurio, kokia be būtų kita vyriausybė, vis tiek na, darbas jau bus toksai tokių tam tikrų turbūt galų užrišinėjimas ir ruošimasis kažkokiem kitiem dalykam. Tai realiai tai yra geras pusmetis. Tai jeigu yra naujos kažkokios tai komandos paieška, tai yra pora mėnesių, kol tie žmonės bus patikrinti. Jeigu tai yra tie patys žmonės, kurie ten yra, psichologinė atmosfera, nu, švelniai tariant, super. Jeigu kalbam apie projektus, kurie dabar vyksta, jie vyksta šiandien. Jie vyksta labai sparčiai ir jau tarptautiniam kontekste, nu, mes sulaukiam turbūt klausimų įvairiais kanalais. Jau sulaukit? Tai aišku. Iš tų pačių vokiečių, jūs bendraujat su vokiečiais. Nu, tai jie klausia? Tiesiog, nu, taip, jie klausia. Ko klausia? Kodėl mes šitą ministrą taip staiga patraukėm, taigi čia surprizas buvo įvairiam kontekste ir antras dalykas, ar čia bus testinumas, ar mes čia turėsime vėl tam tikrą tokią įtemptą atmosferą, tas disfunkcinės šeimos modelis, žinot, pas mus jisai ne tik, kad 4 žmonės ant vienos kėdės sėdi, bet ir bendravimo metodai skirtingi, tai priekaištus mes visi turbūt labai aiškiai matom ir suprantam pono Anušauskui. Bet jeigu kalbam apie bendravimo būdą, tai sakyčiau, kad vokiečiams spaudimo ir nuo tokio truputį šantažo metodas nepasakyčiau, kad labai patiko. Tai, nu taip, tai, nu ką, žinot, jiems iš tikrųjų, kaip pagalvoju, tarptautinė erdvėje nėra didelio skirtumo, ar mes čia konservatoriai, ar socialdemokratai, ar valstiečiai, ar liberalai, ar demokratai. Jie klausia, ką mes kaip valstybė darysim toliau. Nu, tai tenka neformaliai sakyti, žinot, pas mus yra rinkimų pasiutpolkė, pas jūs irgi visokių dalykų nutinka ir taip toliau. Bet iš tiesų tai yra labai negerai, nes kalbant apie komunikacijos tą traukinio katastrofą, tai okei, šitą ministrą su visais jo trūkumais, tokį koks jis yra, jūs matėt pernai, jūs matėt užpernai ir taip toliau. Jeigu jūs nusprendėte jį patraukti dabar, kai iš tiesų įsivažiuoti žmogui, net ir dirbančiam toj srity, šansų yra labai mažai, tai tai padaryti chirurgiškai, preciziškai, švariai, tai buvo mažų mažiausiai pareiga. Antras dalykas, komunikacija taip pat ir su partneriais, irgi nu, šiaip toks visai neblogas dalykas. Bet ką mes čia išmokom, tai kad mums plebėjams nebūtinai reikia žinoti, kas vyksta. Taip, ponia Saudargi, noriu jūsų trumpai klausti. Naujas ministras Laurynas Kasčiūnas, jis dirbs su ta pačia komanda, kurią palieka Arvydas Anušauskas. Kiek liks po jos, po jo išėjimo? Į šitą konkretų klausimą tikrai yra anksti atsakyti, todėl, kad dar gerimas Laurynas Kasčiūnas nėra patvirtintas, jo pavardė nunešta prezidentui, tai ok. Ir čia aš norėčiau sureaguoti į truputėlį dėl komunikacijos ir truputėlį dėl to pasikeitimo, reiškia, ir darbų testinumo. Tai dėl komunikacijos, tai žiūrėkit, plano tokio ir nebuvo. Premjerė tiesiog kažkas pakišo. Jos planas buvo pirmadienį normaliai ateiti pas prezidentą, atnešti atsistatydinimo ministro ir tartis, ką daryti toliau. Būtų išėjusi, reiškia, Daukanto aikštė, paaiškinus visai tautai, visiems žurnalistam. Atsitiko, kaip mes sakom, krūvinasis komunikaciškai penktadienis. Tai kažkas nutekino, prasidėjo visa šita, reiškia, isterija ir visi pradėjo komunikuoti. Nu, tas kažkas, ko gero, nesunku suvest galus, nes nėra daug dalyvių. Tame kontekste yra padarytos, aš sakyčiau, žmoniškos klaidos. Tas pats Arvydas turbūt pasikarščiavo, galbūt emociškai, galbūt perteklinių dalykų pasakė, parašė ir iš to kyla dabar įvairių dramų. Dabar dėl testinumo ir perėmimo. Nu, jeigu gerimas prezidentas, tai yra viskas jo rankose, patvirtintų Lauryną Kasčiūną, tai įsivažiuoti čia niekam nereikia.
Man atrodo, jis buvo įsivažiavęs dar labiau už esamą krašto apsaugos ministrą. Ir man atrodo, tarptautiniai erdvėjai lygiai taip pat. Su mūsų partneriais visais, nuo Britų iki Vokiečių, nuo Jungtinių Amerikos valstijų, reiškia, iki Briuselio, Laurynas Kasčiūnas bendrauja, pažįsta, dirba gynybos srity su mūsų užsienio partneriais. Šiandien nieko naujo nebūtų. Taip, ačiū, panas Bruveris, prašau. Tai du aspektai čia, vienas dėl to premjerės pakišimo gali būti visiškai priimu šitą versiją, kad premjerė galbūt galvojo, kad penktadienį po pietų darbo dienos pabaigoje sutvarkius šitą pirmą žingsnį atlikus, sutvarkius šitą reikalą, tada jau savaitgalis praeis ir pirmadienį tada jau bus galima normaliai komunikuoti ir panašiai. Nu, bet, nu, palaukit, nu, mes visi ne vakar gimė, taip mes suprantam, kad Lietuvos politikoje, kai tu jau pradedi daryti tokius dalykus, dar tu tik tai apie tai pagalvoji, jau informacija oro lašelinių interaktyvių būdų jau būna pasklidus. Nu, tikrai turėjo numatyti, kad jinai nutekės. Arba viena pusė suinteresuota, arba kita, jinai vienokiu ir kitokiu būdu nutekins. Taip, nu, dar kartais taip ir atsitiko. Taip, nu, taip ir atsitiko. Ir atsitiko. Tai aš tiesiog bandau pasakyti, kad nu, apie tą numatymą, prognozavimą, kaip viską tu darai. O antras dalykas dėl šito darbų tęstinumo. Nu, čia tikrai yra pavojus, ką ir ponia Šakalinė sako. Viena vertus. Čia iš tiesų demokratinėje valstybėje ministro pasikeitimas, vienokios ar kitokios galvos pasikeitimas politinės ir panašiai nu, kitoms demokratiniams šalims, kitų demokratinių šalių politikams, pas kuriuos irgi visko būna, čia nėra kažkokia super naujiena, bet šitos situacijos kontekstas yra tas, kad yra nemažas pavojus, kad gali pradėti po to birėti visą vertikalę. Ir visą, taip sakant, tą vykdomoji grandis, executive branch, kuri buvo po ministru. Taip, šitiems visiems dalykams, kurie buvo sudėlioti, subtiliems, tame tarpe ne tik vokiškiams. Vat čia yra rimtas pavojus. Nu, daug dieve, jeigu ta rokiruotė, kaip konservatoriai vėlgi yra numatę, kad viskas vyks tvarkoj, kad ta rokiruotė bus sklandytis, o Kasčiūnas ateis, viskas liks kaip buvę ir viskas toliau važiuos. Aš nemanau. Taip. Prezidentas irgi pasistengs. Pone Mitalo, jūs kėlė tuos klausimus šiandien koalicinėje taryboje. Klausėt, ar bus užtikrintas darbų tęstinumas, nes išties yra daug svarbių jautrų klausimų, kuriuos reikia spręsti dabar. Premjerė kandidatą pateiks rytoj. Tai dar aš nežinau, kas ten kur nunešta yra į prezidentūrą, bet sakė, kad kandidatą pateiks rytoj. Bet ką aš norėjau pasakyti, čia yra labai, labai svarbus dalykas. Nenurašykim šito komunikacijai. Pats nutekėjimo faktas. Pats faktas, kas vyko kitą dieną, gerbiamam, kaip čia pasakyti, kadenciją baigiančiam ministrui šnekant apie tuos įvairius dalykus, byloja rimtas politinės problemas, nežinau, ten disfunkcinius santykius ar dar kažkokius dalykus, kurie yra ten užkoduoti. Ar čia jau baigėsi, mes tik tai pirmadienį pasiekėm, dar laukia daug dienų po to. Ar čia jau baigėsi, ar dar tęsis? Ir va šitoj vietoje aš prieinu išvados, kad kažkas tame pulke, nu vis tik tai saugumo klausimą, tą nacionalinio saugumo klausimą, nėra taip aukštai padėję savo prioritetų sąraše ar valstybės prioritetų sąraše. Labiau įdomus dalykai yra vidinės intrigos, aš tau atkeršysiu ir apie kitus paskleisiu informaciją, kuri nebūtinai yra taikli. Taip, ir čia reikia staptelt, nes ką jau turim, tai tikrai, tai po šio pasitraukimo įtarimus korupcija. Susitikimo šeštadienį Anušausko su prezidentu iškomunikuota šiam, ponas Budrys dar kartą pakartojo vakare, kad Anušauskas prezidentu įvardijo galbūt su korupcija susijusius asmenis ir norint skirti naują ministrą, pirmiausiai vyks susitikimai su generalinė prokuratūra, su specialiųjų tyrimų tarnyba, o toliau turėtų būti kalbama su kandidatu į ministrus. Ponas Kalneli, kokia vertė mes tų įtarimų? Nes buvo apeliuojama, ir ponios Šakalienės norėsiu klausti, konkrečiai Nacionalinio saugumo gynybos komiteto narius. Na, aš pirmiausia noriu sureaguoti į tą pasikeitimą ir vertikalės išlaikymą, trumpai labai. Gerai, prašau. Tai garinį garvežį Anušauską keičia hiperaktyvi raketa. Ir tikrai negalės ta raketa dirbti su tais kūrikais, kurie Anglį mėtė į tą Anušausko garvežį. Tai čia komanda turės keistis. Ir koks pokytis įvyks ir iki kokio lygmens, tai čia tikrai bus didelis iššūkis. Ir nežinau, ar hiperaktyvus visą laiką raketos buvimas, jisai šitoj srity irgi, ką Dovilė minėjo, jeigu vėl mes pradėsim vokiečiams taip spausti visais varikliais, nežinia, kaip ten bus. Bet čia tikrai, na, visi dalykai suvaldomi, tikrai Laurynas įsigilinęs yra, jam tema žinoma, svarbiausia dabar, kaip tą procesą suvaldys, nes būtent komiteto pirmininkų vienu, ateini į ministeriją, kai sakė, čia kelintas ministras, o ministerijos aparatas dirba toliau. Dabar,
Šeštadienį, ką pasakė ponas Anušauskas, dabar čia bando sakyti pasikarščiavo ir jisai ten kažkaip netaip suprato, jis pasakė labai aiškiai. Jis turi duomenų, kad buvo bandoma ar prekiauti poveikiu, ar daryti įtaką viešuosiuose pirkimuose. Ir ne tik, kad turi duomenų, bet turi konkrečias pavardės. Dėl to mes nedėlėsim šeštadienį kreipėmės į generalinę prokuratūrą, kad būtų atliktas paprastas procesinis veiksmas. Pirmiausia, tai asmuo turi pareigą pagal baudžiamojo kodekso straipsnį pranešti apie daromą kėsinimąsi arba padarytą nusikalstamą veiką. Tai ponas Anušauskas jau turėjo būti apklaustas kaip liudytojas, kad būtų paliudyta tie faktai, ką jis tai išdėstė. Ir toliau tolis procesas turėtų vykti. Tai čia pasakyti, žinot, mane taip suprato, tai čia ne. Mes kalbam apie 2 milijardus biudžetą krašto apsaugos sistemos ir žmonėm dabar kalbama, kad dar reikės prisidėti neaišku kaip ir kokiais mokesčiais. Ir kitas vertus, sakom, čia nesvarbu, kad kažkas bando kėsintis neskaidriai tuos procesus. Tai čia tas atsakymas, jisai turės būti procesiškai įformintas ir labai aiškiai pasakytas. Ir kol nėra šito atsakymo, naujas ministras negali būti paskirtas, nes kaip ir pasakėte, visi komiteto nariai šiandien yra, kaip sakom, ant jų mestas šešėlis, NSGK narių, ir ta šešėlis turi būti išsklaidytas, o pretendentas į ministrus yra NSGK narys. Šešėlis krito taip, vėliau Anušauskas STT, vėliau išaiškėjo, kad Anušauskas STT apskundė Raimundą Lopatą. Mes kvietėm šiandien į dalyvauti laidoje, jisai nesutiko, bet esmė, kad dėl Lietuvos įmonės protegavimo. Lopata paviešino laišką ministrui. Pati STT vėliau pareiškė, kad jokio tyrimo nevykdė ir nevykdo, jokios informacijos nėra gavusi. Esmė, ponia Šakalienė, kad dabar jokių oficialių tyrimų vykstančių ar pasibaigusių dėl korupcijos gynybos srityje nėra, bet mes tas šešėlis visame NSGK komitetui, tam pačiam Laurynui Kasčiūnui. Aš jeigu galiu jūs patikslinti, taip, prašau. Nesuklyskim dėjų dalykų. Iki teisminių tyrimų pasakė, kad tas tai nėra. Bet specialių tarnybų veiklą sudaro ne tik tai kiteisminis tyrimas, bet ir kriminalinės žvalgybos veiksmai. Tai procesas prasideda pagal pareiktus informacijos surinkimą, tai jis būdės, ką numato įstatymas. Tai mes nežinom, ar toks procesas vyksta. Taip pat čia atsakymas turi būti labai aiškus ir kol aiškumo nėra, čia nebuvo lengva kažkokio tai netyčia frazė išleista. Tai yra labai rimtas pareiškimas. Tai tyčinis buvo veiksmas. Aš manau, kad veiksmas buvo toksai, kad žiūrėkite, karštas ateina, kadangi premjerė tyli, tai jis pasako, aš išeisiu kaip didvyris. Pasakysiu, kad mane varo iš ministro posto dėl to, kad aš neužtenkiau ten kažkokių tai korupcinių dalykų. Bet čia ministro irgi indėlis yra labai mažas. Nes po auksinių šaukštų istorijos mūsų vyriausybė turėjo pertvarkyti pirkimų visą sistemą kame, įkūrė specialią agentūrą ir tas architektas buvo tuometinis viceministras Giedrimas Jeglinskas, kuris su tikslu ir atvyko iš užsienio, kad tas procesas būtų skaidrus ir manau, kad jis veikia. O jeigu yra kokios tai skylės, tai dabar prokuratūra pasakys, buvo skylės ar ne. Taip, ponia Šakalienė, dėl mestų įtarimų. Nu, tai man atrodo, kad visi suprantam, kad kai 3 dienos iki pasitarimo dėl gynybos finansavimo yra atleidžiamas ministras, tai čia jau fantastiškas žingsnis numeris vienas, tada paaiškėjo, kad yra galimai atidarytos durys korupcijai dirbantiems gynybos srityje politikams, na, reikia suprasti NSGK visam komitetui ir galimai naujam ministrui, tai kažkokį tai na, prašyti naują socialinį kontraktą, sudaryti visuomenės ir skirti papildomų lėšų gynybos finansavimui, tiesiog iš vis šiuo metu yra paradoksalu. Tai taip, jeigu yra kažkokie korupciniai veiksmai arba poveikis, jisai turi būti nedelsant užkardytas, jeigu nėra tos korupcijos, šešėliai turi būti nedelsant išsklaidyti, nes nepaisant to, kad čia mes gal visi kryvai šypsome šitoje situacijoje, tai yra rimta situacija ir ją būtina išspręsti kaip įmanoma greičiau. Aš tik tai noriu priminti, kad ne tik kad keli mėnesiai iki rinkimų, bet mes visi suprantam, kad ir na, ta geopolitinė situacija reikalauja mūsų labai greitų veiksmų ant žemės, nes mūsų agresoriams kaimynams visiškai vienodai rodo mūsų deklaracijos, jiems reikia veiksmų ant žemės, jiems reikia pinigų, taip pat reikia efektyviai veikiančios ministerijos. Ir dar nepamirškim už poros, kiek čia 4 mėnesių kariuomenės vadą keisim. Tai čia žaidimams visai nelaikas. Taip, ponia Saudargai, jūs partijai, pavyzdžiui, aptarinėjot, gal jau turėjot kažkokį susitikimą, kurie dabar aptariančios klausimus, kurie dabar kyla dėl mestų įtarimų korupciją. Gal jūs kažką galit konkrečiau pateikti, gal jūs žinot tas pavardės ir partijos viduje, kurias ministras patikė prezidentui. Ne, tikrai jokių pavardžių aš nežinau, jokių faktų aš tikrai nežinau. Pirmą kartą išgirdau apie tokį dalyką, tai šeštadienį biuros paskaitęs, reiškia, ministro postą. Facebook'e, ar paskui buvo ir komentuojama viešai, mane nustebino šitas dalykas.
Aš vis tik tai, nepaisant to, kad visi kolegos, kadangi vis tiek yra rinkiminė kampanija prasidėjusi ir vis tiek visi esam politikai, gana matyt naudosis šią situaciją, keldami tos klausimus, jos turi būti atsakyta, jos tegul atsako tarnybos, tai ta pati prokuratūra ar specialių tyrimų tarnyba, gal ir antikorupcijos komisija, tegul atsako, pasižiūri tos raštus ar pavardės ar ką tik nori ir atsako. Bet aš manau nuoširdžiai, kad situacijos šitos esmė yra vis tik tai komunikacinė žmogiška klaida žmogaus, na, kuris patyrė stresinę situaciją dėl, reiškia, darbinių santykių. Kiek atsakinga tada mėtytis tokiais pareiškimais? Ne, neatsakinga. Bet taip kažkaip atrodo, kad... Nu, bet žiūrėkit, jeigu galiu pasakyti... Prašau, žinoma. Nu, vis tik tai šitoje situacijoje. Tai ministras buvo iš esmės tikrai, na, jeigu pasakysim, kad stokojo pagarbos iš savo lyderių, tai čia labai švelnu. Ta prasme, jisai buvo žeminamas, ignoruojamas, jo žodžiais buvo abejojama. Ir tada žmogui penktadienio vakare, baigiantis darbo įsakoma, viso gero, eik iš čia. Tai kaip galima tikėtis, kad komunikacinė prasme viskas bus ramu visą savaitgalį? Nu, tai aišku, kad tai yra nu, užkoduota, užprogramuota, milžiniška stresinė situacija. Tai ją nu, tiesiog nematyti žmogiškos pusės, tai su visa pagarba jūsų, tikrai Pauliau, blaiviam protui ir situacijos vertinimui, logikos nulis. Na, tai, prašau, ponia Bruvė. Tai aš vat, ir klausau ir ponos Skvernelio, ir ponios Šakalinės, ir koalicijos partnerių, kurie, na, šneka, taip sakant, dalykus, kurie, na, objektyviai teisus ir užtikrintai su pasimėgavimu auliniais kariniais batais trypia, taip sakant, visą, taip sakant, valdančią partiją pagrindinę. Bet tai pati valdančiai partija, jiem taip įteikė tai į rankas visą šitą dovanėlį. Aš sakau, čia toks yra reikalas, nu, toks dvipusis. Viena vertus, nu, mes matome tą politinį konfliktą ir objektyviai galime sakyti, kad tvarkoj, nu, tai nusprendė galų gale, nu, kad likus čia keliem mėnesiam iki kadencijos pabaigos partijos ir vyriausybės vadovybė atleisti galų gale vis dėlto ministrą, kuris, su kuriuo visą laiką buvo konfliktas, visą laiką buvo itin toksiškas konfliktas, kuris ypač paštrėjo dar būtent va tokių klausimų, kaip dėl apskritai gynybos politikos dinamikos ir vektorių, dėl grėsmių vertinimo, kas šitai partijai yra tiesiog gyvybiškai svarbu prieš rinkimus, kai ministras laikėsi momentais diametraliai priešingos situacijos, negu partijos, taip sakant, ir vyriausybės vadovybė. Viskas suprantama. Gerai, išsiskyrė ketvirtas rinkelinys, snaiperio reikia, kurį reikia išleisti. Tas snaiperis pasirodo Kasčiūnas. Nebūtinai, beje, jisai bus tikrai tuo ministru, man taip atrodo. Žodžiu, bet čia kalba apie tai, kaip visa tai buvo padaryta. Kaip visa tai buvo padaryta ir kaip negalėjo numatyti... Mane brūdai, ar padaryta, ar išėjo taip, kaip išėjo? Nu, tai čia dabar, kaip pavadinsi, nepagadinsi, nu, tai taip išėjo. Tai kai dalykų, taip sakant, nenumatai arba taip darai taip chaotiškai, komunikacinė ir politinė prasme. Čia beje, ponas Mitalas gerą kampą palėtė tą prasme, kad tai per daug mes kalbam tik tai grinai apie tą komunikacinį momentą. Nu, čia kažkokia komunikacija, čia kažkodėl nesusitarė tarpusavį, kažkokia disfunkcija, čia kažkas pasikarščiavo, čia vat, keliu... Mhm. Nu, iš tiesų, tie giluminiai politiniai ir asmeninė sutarimai, ta giluminė politinė ir asmeninė toksika, ta komunikacinė chaosą dažnai ir lemia. Ir čia tas atvejis vat, toks ir buvo. Duosim ponui Mitalui, bet pirmiausia pono Saudargas. Jo, iš tikrųjų, reikia sureaguoti, čia daug tokios kritikos mūsų partijos netgi atžvilgių sklinda, bet aš pasakysiu galbūt, kur čia yra užkoduota esmė buvo šitos visos situacijos. Tai yra dėl to, kad mūsų partija visada elgėsi valstybiškai ir atsakingai. Mes negalvojam apie rinkimus, negalvojam apie tai, kaip populiariai ir nepopuliariai mes atrodysim, kaip susiklosti savaitgalis komunikaciškai, bet jeigu matom, kad sprendimą reikia daryti, kad mums rūpi gynybos biudžetas, kaip jis bus suformuotas, rūpi brigada, kad būtų rūpi, kiti dalykai, šauktinių reforma, kad kuo greičiau būtų, kad būtų užsukinėjama gynybos pramonė Lietuvoje, nuoširdžiai rūpi. Ir matom, nu vat čia vat trūksta. Dabar darysim sprendimus griežtus, kietus, galbūt ne visada yra paskaičiuojama, reiškia, su komunikacija, gal ir tarpusavį ir viešumą, na ir dėl to taip ir susiklosti. Bet jūs nematot, kaip dabar atrodo visa valstybė ir gynybos politika? Taip, aš sutinku, kad yra didelė bėda. Būtent, atrodo blogai. Penktadienį žinoma. Atrodo blogai, bet aš paaiškinau, dėl ko atrodo blogai. Irgi eina į valstybiško elgesio apibrėžimą. Vieno asmens komunikacinė klaida. Vieno asmens komunikacinė klaida, ponas Mitalas, prašau. Ne vieno asmens ir ne komunikacinė klaida.
Aš noriu dar pakalbėti apie tuos tritaškius, kuriuos čia toj naujas ministras laidys ir mes visi matysim gerėjantį rezultatą. Nu, man atrodo, kad čia irgi turim būti atviri. Pakeisti ministrą likus keliems mėnesiams, suprantant, kad taip yra darbų, kurie yra svarbus padaryti, bet jie nėra vien tik tai vieno asmens klausimas, jie yra užkoduoti krašto apsaugos ministerijos valstybės aparate, jie yra užkoduoti galų gale Seime, ta pati šauktinių reforma, kuri jau yra pateikta, kurią tikrai Seimas galėtų priimti šią Seimo sesiją, jinai yra svarbi, bet čia sutarimo reikia ieškoti Seime. Tai man atrodo, kai aš girdžiu, kad čia pasipils tie tritaškiai paskutiniam kėlinį, tai tų tritaškių, kuriuos iš tikrųjų galės snaiperis šaudyti, nu nėra tiek daug, kiek, man atrodo, mums bandoma pasakyti. Ir aš tada galvoju, apie ką tie tritaškiai. Gal tie tritaškiai yra ne tik tai apie darbus, kiek apie tam tikrą proaktyvumą, komunikaciją, stiliaus pakeitimą, kuris ir netenkino konservatorių vadovybės, kalbant apie kadenciją baigiantį ministrą. Nes jisai sakydavo, kad, nu, žiūrėkit, yra tam tikri dalykai, Lietuvos kariuomenė pasitikėkim, sąjungininkais pasitikėkim. Gal reikia kito ministro, kuris labiau užakcentuotų tas Lietuvos saugumo situacijos prastėjimą. Ir tai labai atvirai reikia pasakyti. Visigi neakli, visi supranta, kad saugumo situacija nėra gera. Bet mes turim būti nuoširdus, kalbėdami su visuomenė apie juos pokyčius. Ir tai daryti, ką daro kai kurie, atsiprašau, jūsų Pauliau kolegos, man atrodo, nėra išmintinga. Pana Šakalienė, paskui ponas Skvernelis, prašau. Tai aš gal tik leisiu savo pasakyti, kad jeigu jau mąstyti valstybiškai, tai juk praeitų metų viduryje buvo aišku, kad reikės šiais metais ne mažiau kaip 3%, bet tuos, kurie tai sakė, na, irgi taip trolino visiškai negailėdami jūsų partijos lyderiai. O paskui iš karto po to, kai buvo priimtas per mažas biudžetas, kuriame trūko kelių šimtų milijonų gynybai, porą savaičių po to premjerė mus pasikvietė ir parodė skaidras, kurias mes ir taip žinojom, kad reikia 24 virš 3%, o paskui reikės ir 3,5%. Tai tas skaičius, jisai buvo žinomas mažiausiai praeitų metų vidury. Bet kartu, kalbant apie kritiką jūsų partijos lyderiam, tai aš galvoju, kad šiaip tai šiandien tai yra toks žiūrus žanras. Ryte buvau su Radvilė radijui, dabar su gerbiamu Paulium, kai jūs nei vienas, nei Radvilė, nei jūs nesate tie žmonės, kurie priėmė tuos sprendimus, o mes tai šiaip čia jūs tarkuojam, tai čia, nu, net ir nėra prasmės jums ką nors sakyti. Taip, prašau, mes jūsų tarkuojamas, labai, labai graži diskusija ir labai maloniai šnekamės, bet aš norėčiau sureaguoti vis tik tai, ką jūs pasakėte, nes tai yra netiesa. Kai buvo rašomas nacionalinis susitarimas tarp partijų, mes prašėm, kad būtų 3%. Mūsų partija stovėjo šitą poziciją. Ir mes aš nelabai suprantu, apie už ką jūs kalbat, kad mes kritikavom 3%. Mes visada siekiam daugiau gynybai. Ne. Tada, kuriais metais konservatorių partija sakė, kad nereikia 3% gynybai. Nu, nejokaukit. Taigi, kai buvo sudarinėjamas 24 metų biudžetas ir vyko diskusijos praeitų metų rudenį, buvo jums sakoma aiškiai, kad bus per mažas toks biudžetas, kuris galiausiai buvo pasiūlytas Seime, ir kalbant apie krašto apsaugos ministeriją, netgi krašto apsaugos sistemos plėtros programoje, aiškiai buvo rašoma, kad bus reikalingi papildomi pinigai, kad reikės tų bent jau 3%. Ir kai buvo planuojami įsigijimai, tas buvo akivaizdu. Taip pat, kai buvo iškviestas tokiam gan netikėtam pokalbiui viceministras, jisai visai tiesiai Seimo salį parodė skaidras, dar iki pokalbio pas premjerę, kuriuose buvo aiškiai parodyta. Žiūrėkit, mėlyjei, mums trūks po kelis šimtus milijonų eurų kasmet. Nepaisant to, vis tiek biudžetas buvo priimtas nesiekiant tų 3%, tai yra 2,5 plus 0,2 kažkiek iš to laikino bankų solidarumo mokesčio. Žinojomegi, kad trūks. Ir iš karto po to, kai priimtas biudžetas, kai pakvečia premjerę ir sako, labą dieną, mums trūksta kelių šimtų eurų biudžete, tai tas tikrai nerodo, kad tai yra iš anksto valstybinis mąstymas, kai mes iš karto žinome, kokias problemas sprendžiam. Tai aš atsiprašau, kad nemalonu gal tai girdėti, bet tiesiog tokia yra faktai ir tokia yra chronologija. Atsiprašau, aš tada irgi turiu atsakyti, iš tikrųjų, nes čia keistas toks reiškia žanras, kad jūs išmėtai galim, mes aiškiai siekėme 3% visada. Šitas biudžetas buvo planuojamas kartu su banko solidarumo mokesčiu, kas ir buvo pasiekta beveik 3%. Ir iš karto
karto kalbėjom apie mokesčių reformą, kuri dėja nepaėsime ir prie to negrįžkim, iš ko būtų sugeneruota papildomų pajamų. Ir dabar vėl grįžom su įvairiausiais siūlymais. Gaila, kad opozicija nepasinaudojo galimybę. Šiandien buvo labai rimtas pristatymas, kokios yra galimybės, iš kur paimti. Opozicija pristatys rytoj. Tai tikiuosi, kad prisijungs. Taip, gerai, opozicija pristatys rytoj. Ministra, su kuo kalbėt? Gerai, opozicija pažadėjo pristatys rytoj. Premjerė kalbėkit. Gerai, nėra premjerė. Ačiū. Dar čia keli žmonės yra, įtraukim juos į diskusiją. Nieko, viskas gerai, tvarkoje. Ponas Skvernelis, premjerė šį vakarą pareiškė sulaukus ir pramonės atstovų skundų, kad jiems buvo sunku ateiti krašto apsaugos ministeriją ir kariuomenę pristatyti tai, ką jie apskritai gali pasiūlyti. Nederėtis, ne kažką įsiūlyti, bet pakalbėti, padiskutuoti. Jūs kaip NSGK narys gaudavot kažkokių panašių nusiskundimų? Tai pavyzdžiui, sureaguoti tai Pauliu, kad istoriškai sekundė pasakyti, kad visą laiką konservatoriai buvo už 3 procentus, tai 2009-2012 metais jūs buvote už 0,7 procento. Ir jeigu tada būtų buvę bent jau kokių 1,5 procento, šiandien mes tų vėdų neturėtume. Tai čia istorija, palikim istoriją. Dabar dėl to tikrai nesidomėjau aš, kas gali patekti į krašto apsaugos ministeriją, kas ten eina, kas kam skambina, tikrai nei mano interesas yra, nei mano rūpestis. Taip, tokių dalykų tekdavo išgirsti pačiam komitete, kai mes būdavom, nes visą laiką atsirasdavo ypatingai tais atvejais, kada būdavo toks formatas organizuojamas kviečiant svečius, ar tai būtų ten kokie nors dronų gamintojai, ar tai būtų mūsų nacionalinės pramonės, ar tai būtų, kad ir kariai, kurie kariauja Ukrainos fronte, tų nuomonių, tai tada išgirsdavai labai tokį aišku leitmotyvą. Na, nesišneka, jų niekas nekviečia, niekas negirdi ir jie jau ateina į komitetą kaip į galutinę instanciją, kai nebeturi kur daugiau kreiptis. Tai man tai kėlė nuostabą ir kelis kartus kalbėjome ir su komiteto pirmininku. Mane tai labiausiai domino nuomonė karių, Lietuvos karių, kurie kariauja savanoriais Ukrainoje, ypatingai apie ginkluotį įsigijimą, kas pasiteisina, kas ne. Ir tą komiteto pirmininkas padarė, mes išklausėme, sakykime, dronai versus tankai, na, labai įdomią diskusiją turėjome. Tai tokie nusiskundimai buvo tikrai komitete matomi, kad krašto apsaugos ministerija na, sunkiai bendradarbiavę su, sakykime, socialinės arba išorės partneriais. Tai yra faktas. Pone Bruveri, grįžkim dar prie korupcijos. Ar tie pareiškimai dėl galimos korupcijos ir gali likti tik pareiškimais, nes kaip aiškėja dabar iš pačios premjerės atsakymų, kad buvo gal tiesiog nesusikalbėjimo arba nenoro netgi kalbėtis? Na, aš nežinau, kiek aš sekiau tą istoriją, tą visą prieš istoriją šitos istorijos, kuri ilga, kaip jau nekartą čia konstatavom, faktiškai galima buvo sakyti, nuo kadencijos pradžios viskas vystėsi. Tai tie abiejų pusių kaltinimai ar įtarimai, kad štai čia ta kitoji pusė galbūt dar net turi kažkokių verslo interesų dėl to... Turit ką galvoj, kokios pusės? Tai vat aš to pasakysiu, kokios pusės. Tie abiejų pusių kaltinimai ir tokie įtarimai, kad gal čia kažkokie yra verslo interesai, dėl ko vieni proteguoja labiau lenkus, kiti vokiečius ir panašiai, jie pastoviai būdavo. Dabar tik tai vat ką ministras išdėstė, tai čia tokia, kaip čia pasakyti, kulminacija ir tokia, na, labiausiai artikuliuota kulminacija ir tokia konkrečiausia iš kulminacijų. Nu, nežinia, kokio konkretumo jinai čia yra už tų uždarų durų, ten, kur jisai prezidentui tarsi pateikė tos konkrečius duomenis, pavardės ir panašiai. Tai pažiūrėsim, čia šita istorija dargi vystysis, jinai prezidentas tikrai ją vystys, galbūt norėdamas ir poną Kasčiūną, nežinau, torpeduoti, arba jeigu netorpeduoti, tai kiek galima ilgiau patampyti visus konservatorius ir vyriausybę, pasinaudodamas politinę progą, kurią vėlgi patys konservatoriai jam įteikė. Pagrindinės dalykas vat yra tos pusės, ką aš čia matau viso šitoje situacijoje ir biškai, kad mes čia truputėlį užsižaidžiam tą grinąją politiką, čia tais politikų nesutarimais. Pagrindinis dalykas, kuris rūpi ir man atrodo čia grėsmingiausias, o būtent, kad yra visa ta gynybos ir saugumo bendruomenė labai suskaldyta, jinai perskelta per visą šitą vertikalę. Iš vienos pusės yra politinis elitas, konservatorių vadovybė, vyriausybės vadovybė, iš kitos pusės kariuomenės yra vadovybė, kariuomenė, ministerija, ministerijos sistema. Visa apskritai ta gynybos ir saugumo bendruomenė, kurioje yra nebūtinai ir aktyviai tarnyboje veikiantys žmonės, bet ir, nu, kaip čia pasakyti, ir visuomeninės... Atsargos karininkai, kūrėjai, visuomeninės pareigas einantys žmonės, bet irgi atliekantys svarbią funkciją, socialinę, politinę funkciją. Visa šita bendruomenė dabar, kiek, nu, man toks atrodo įspūdis, jinai yra suskaldyta. Kuris čia snaiperis, tritaškininkas, tai sulipdys likus tiek mėnesių? Būtent klausimas kitas toks ir yra, ponia Mitalai, jeigu mes aiškiai išartikuliuojam, ką dabar ponas Bruveris pasakė, kad yra grupės, vienos už dronus, kitus už tankus, korėjietiškus, lenkiškus, leopardus, kokie ten bebūtų, 2 milijardai. Ne tik už tai, čia yra tik tai, ką aš iš principo, pasakyti, nesutarimai. Čia yra grupės, nesutarimai. Kurios konfliktuoja. Ar Laurynas Kasčiūnas bus tas žmogus, kuris sugebės susodinti visus ir tą konfliktą
įspręsti. Ir yra, man atrodo, ne tik tai grupės, bet yra ir visuomenė apskritai. Na, politologai iš Tarptautinių santykių politikos mokslo instituto sako, kad visuomenėje pirmą kartą per Lietuvos istoriją matoma, kaip susiskaldžiusi yra saugumo temoje, sakykime taip, nes anksčiau to nebuvo. Mes buvom pakankamai vieningi, dabar dėja turim tokį rezultatą. Tai čia tu reikės labai daug tritaškių. Grįžtant prie temos. Čia blogiausias padarinys, ne kažkokie politiniai viešieji ryšiai ir dar kažkas, o būtent mano požiūrį šita situacija yra blogiausia. Ir būtent dėl šios priežasties visų pirma turim profesionaliai uždaryti visą šitą temą, kuri dabar per savaitgalį įsiliepsnojo. Arvydas Anušauskas turi labai rimtai paaiškinti, ką jis ten turėjo omeny, atsakyti visus klausimus. Kompetentingos institucijos teisėsaugos turi tikrai pateikti atsakymus ir kalbant apie politinės kažkokias įtakas, kurios vyko parlamente, tikrai manau, kad ir antikorupcijos komisija turi visų rimtumų pažiūrėti šitą klausimą, nes be šito uždarimo mes liksime tokioj vat būklėje, kokioj yra dabartinis mūsų forumas. Vieni sako, kad buvo labai daug dalykinių priežasčių, kiti sako, kad buvo nadėja politinių priežasčių ir klokit jas visas ant stalo, o asmeninės, sakykime taip, dramos ir asmeniniai konfliktai, tiesiog švietė ryškiau negu bet koks dalykiškumas, kurį mes turėtumėm šitoj situacijoje matyti. Tai šitą temą uždarius, tada galim kalbėti. Kasčiūnas, ne Kasčiūnas, nežinau. Gerai, apie suvienimą pratęskime. Nežinau, kaip, aišku, ministro pozicija, kaip minėjau, skirtinga, bet kalbant apie komitetą, ar jeigu visgi išlikt maksimaliai objektyviam, tai Laurino Kasčiūno vaidmenyje mes tikrai turime žmogų, kuris vienijo poziciją, opozicija ieškojo kompromiso, nusileisdinėdavo kažkur, tai mes turėjom nusileisti. Tai yra, komitetas tikrai buvo sutelktas ir jeigu pastebėjote ir vadovybė yra, mes pakankamai komfortabiliai dirbom ir produktyviai dirbom. Tai jeigu tokia pati dvasia bus ir kaip ministro, tai tikėtina, kad bus proveržis ir galės būti proveržis. Net ir šiandien, jeigu paklausčiau paties Vytauto ar Dovilės, turbūt Polios nereikia klausti, ar dabartinis dar krašto apsaugos ministras buvo nors kartą priėjęs prie jūsų politinių partijų pakalbėti apie finansavimą gynybai, pas mus nebuvo. Kasčiūnas kalba tuo klausimu, ministras ne. Ir kada pirmam vyriausybės tam pasitarime, kada buvo išdėstymas poreikis, ministro dabartinio pasakymas, aš nesu finansininkas, va yra skaičiai, tiek pinigų reikia, iš kur gauti ne mano galvos kosmos. Tai deja, mane tai labiausiai užknisdavo, atsiprašant susireiškimą, man būnant premjeru, tokie ministrai, kurie ateidavo, duokite mano ministerijos valdymo sričiai tiek tai milijonų eurų, o kai paklausti, gal pasiūlyti, iš kur juos paimti? Tai čia ne mano, čia finansų ministro reikalas. Tai lyderis, arba kaip sakėt, garvežys, jis turi lyderiauti visur. Taip, tai yra finansų ministerijos atsakomybė, bet siūlymai, iniciatyva, kalbėjimas su partneriais, paramos ieškojimas turi būti to lyderio. Tai ar toks lyderis galėtų būti ta paminėta snaiperio pavardė, tai prielaidų tam yra. Pone Saudargai, nors kartą priekaištavot pone Nušauskui dėl to, kad jis ne vienyje. Ne kartą. Ne kartą? Kokiam kontekste? Tam pačiam, apie kurį kalba kolegos ir visa šitas klausimų ratas. Tai jeigu yra klausimai, kurie nesisprendžia arba sprendžiasi per lietai, tai akis turi krypti į tos ryties lyderį. Tai vat aš ir grįžtu, nuo ko pradėjom praktiškai šitą formą. Lyderystės reikia. Ir ar ji bus, čia kolegos kelia klausimus, ar pajėgs, ar susitvarkys, ar bus testinumas ir taip toliau. Bet turim pabandyti, nes laiko liko nedaug ir mes nenorim palikti kitai valdžiai, kas jinai bebūtų, ar socialdemokratai, ar demokratai, ar valstiečiai, kitai valdžiai, o gal mes būsim vėl valdžioj, rinkimai nežinia, kaip pasibaigs, bet mes nenorim palikti visų neišspręstų klausimų raizgalinės kitiems. Mes norim maksimaliai per likusį mum laiką padaryti tos darbus. Ir čia reikės ir premjerės dabar daugiau darbo, kai vyko šitas, kaip jūs sakėt, neprecizinis pakeitimas ir naujam ministrui užkraunama labai didelė atsakomybės našta. Visi dabar bus lūkestis, kad pagaliau kažkaip būtų kitaip, greičiau vienytumė, bet ir koalicijai, o gal kartu ir su opozicija, galėtume pagaliau suremti pečius visai šitais klausimais, apie kuriuos mes kalbam. Paulius, svarbu, kad nepalikit užminuotų vietų kitai valdžiai, nes minų žemėlapio reikės parašyti iš jūsų. Taip, ponas Bruveris, prašau, ar galima per tuos likusius kelis mėnesius daryti kitaip?
Tai gal ir galima, nežinau, čia toks tikėjimo, taip sakant, tikėjimo dalykas. Nu, aš šiaip, pirmiausia, kuo aš bandau tikėti, kad šitas visa rokiruotė nebandoma padaryti tik tam, kad partijos vienijimo prieš rinkimus vardan būtų įlėjama botokso ar pabūstinama, taip sakant, Lauryno Kasčiūno politinė karjera. Tarkim, tvarkoj. Tai nėra vien tik tai šitas sumetimas. Bet, na, kaip visa tai atrodo, nu, ir iš šonų, ir visuomenėje, aš bandau vis kažkaip, nu, žmonėm pasakyti, mes visi sutarėm, kad tai problema sena, kad tai buvo aštri seniai, tai daugybė žmonių, va taip žiūri visą šitą reiką klausyti, tai palaukite, tai kur jūs buvo anksčiau, kodėl jūs to nedarėt? Jūs tada sakot, nu, okei, mes čia bandėm tarsi įspręsti, bet paaiškėjo, kad negalim šito įspręsti, tai tada žmonės, tai tada bandom daryti, žmonės tada klausia ir patys savęs ir jų. Tai bet tiek mažai laiko dabar likė yra, ar jūs tą padarysit kažką, tai dabar šitas, kam šitas toks pakeitimas yra, tada jūs sakot, okei, mes padarysim. Nu, ir vat visi taip ir liekam su tokiu tikėjimo ar netikėjimo, taip sakant, klausimu. Tai ir blogiausia, kad sakau, kad yra suskaldyta ta pati visa saugumo ir gynybos bendruomenė, suskaldyta visuomenės nemaža dalis, kuri yra įsitraukusi tuos klausimus, vienai per kitaip, ir viskas va pakabinta tokiam, na, tirštoj politiniai migloj. Vadinasi, reikia daryti sprendimus? Reikėjo. Reikėjo, okay, būtent. Ir kitaip. Jau vėliau negu niekada? Ir kitaip. Nes taip, mes dabar girdim priekaištus ponui Anušauskui dabar, nors jisai ministrų kiek jau laiko, niekas neišartikuliavo. Tai... Keturi metai. Beveik ketveri metai. Taip. Kadencijai pabaiga. Ir dabar jis viską darė blogai iš aiškėjo. Aš trumpai tik atsakysiu, man atrodo, pakeisti ministrą niekada nėra laikas. Visada bus blogas laikas. Vieniem patiks, kitiem nepatiks, vieniem per anksti, kitiem per vėlai. Tai gal tik tai nereiktų taikyti dvigubų standartų, nes lygiai taip pat praeitą savaitę švietimo ministras irgi parašė atsistatydinimo pareiškimą. Penktan ryte planas Jakštas, tą pačią dieną. Vat, labai gerai, kad jūs paminėjo šitą atvejį, nes jisai ir parodė iniciatyvą, atėjo pas premjerę, sako, žiūrėkit, jeigu reikia, aš dedu pareiškimą ir išeinu. Bet reikia. Pakalbėjo, sakė, ne, tu šitą konkretų darbą, nes yra viena konkreti problema dėl tarpinių egzaminų, sutvarkyk, išspręsk, o tada gal ir grįžti. Bet tai gerbiamas Pauliau, o tai kokie buvo premjerės argumentai? Lygiai priešingi. Tai yra krašto apsaugos ministras keičiamas, kad likusi nedidelį laikotarpį būtų greitesnis ir geresnis ministras. Švietimo ministro atveju buvo pasakyta, kad ten per tuos kelis mėnesius pakeisi, laiko yra per mažai. Tai. Ne, aš manau, tai yra skirtingos situacijos. Matyt šitas ministras, žiūrėkit, laikas, jeigu jau klausot, tai duokite sakyti, jeigu jau klausot. Švietimo pasisuko kažkaip apie švietimo ministrą. Nu gerai, švietimo ministras yra naujai pakeistas. Ir dabar jisai toj srity dirbo, taip yra problemos tam tikros dėl, reiškia, egzamino klausimų, galbūt apskritai korektiškumo. Trumpiau. Nu ir jam pasakyta išspręsk šitą situaciją, o tada bus grįžta prie klausimo, kai čia šiuo atveju ministras dirba nuo kadencijos pradžios ir yra susikaupę aibė klausimų, na, kurių nepavyko. Bet gal dar pavyktų? Gal dar tuos kelis mėnesius. Taip. Aš noriu, taip, kelios minutės liko, čia ponas Bruveris vis užkabindavo tą temą, ar ponia Šakalienė. Kaip mes atrodom iš šalies? Kaip mes atrodom sąjungininkam? Kaip mes atrodom vokiečiams? Ponia Šakalienė sakė, jau sulaukė iš Vokietijos kolegų klausimų, kas vyksta, kaip keičiasi. Ateina brigada, leopardai bus, nebus, bus daugiau dronų, čia kiti klausimai. Kaip mes atrodom iš šalies, ponia Mitalai? Nu tai mes puikiai žiūrovai gali pamatyti, kaip tai viskas atrodo, man atrodo, bet klausimas yra štai koks. Reikia šitam laikotarpiui, čia galim dabar priimti, ar tikim tom priežastim, ar netikim, 3 metai ir tie 3 mėnesiai vyko kaip lėtas, nerezultatyvus kėlinys, tą dabar 4. kėlinį mes forsuosim, kokius tikslus savo išsikelia. Va čia yra labai svarbus dalykas, nuo ko priklauso, kaip ir patys suprasim, ir sąjungininkai supras, kogi mes čia norim. Nes galim, jeigu mislingai ir paliksim va šitą klausimą apie tuos tritaškius metaforos lygmenį, tai tada bus bėda. Bet jeigu mes aiškiai identifikuosim, kokius tikslus ir čia koalicijos lygmenį, NSGK lygmenį, kažkokių kitų formatų lygmenį susiformuluoti, nes aš kažkaip tai vis dar tikiu, kad saugumo tema yra aukščiau vidinių politinių rietenų. Ir jeigu mes identifikuojam tuos 5 dalykus, kuriuos turim labai rimtai pasiekti iki pat kadencijos pabaigos su nauju ministru ir duoti jam labai konkrečių darbų krepšelį, yra šansas
šansas, kad visą šitą blogą kraują, kuris pasimatė ir partneriams užsienyje, galėsim šiek tiek pagerinti. Bet jeigu to nepadarysim, tai tada eisim į rinkimus ir pasimesim. Na, jeigu partneriai domisi mūsų šitą kebeknę, kas vyksta, tai mes tampame tokiais nepatikimais, nenuspėjimais partneriais. Ir tai jau ne vienoje srityje. Paimkime užsienio reikalų srity, kad mes galime iššauti bet kada skirtingai nei ta pati Europos Sąjunga galvoja. Taip ir čia šūvis atrodo. Tai mes tikrai, na, aišku, Lietuva nėra ta valstybė, kur būtų per visas pasaulio agentūras informacinės praėję, kad netikėtai traukiasi ministras. Bet pažiūrėkim, kaip mes atrodom ne tik tai užsienio partijų, bet savų gyventojų akise. Ta penktadienio vakarą, kai daug kas turbūt buvo susiruošę pailsėti, paklauskim, kiek žmonių vėl pažiūrėjo, ar surėtas lagaminas yra. Čia tik tai Baltarusiai kažkokio tai daliniai ir tie prie sienos. Lyderiai pasakoja, kad karas jau toj rytoj bus. Ministras taigiai dingsta. Pirmieji sako, aš nieko nesakysiu niekam. Tai gal jau karas ir žmonės turbūt pažiūrėjo, ar lagaminai paruošti, galbūt kažkas tai net ir į automobilį įkėlė. Tai mes į pačius žmonės savus pažiūrėkime. Tai buvo pakirstas pasitikėjimas iš tikrųjų mūsų nacionalinio saugumo pagrindais. Pone Bruveri, dar vienas trumpas klausimas. Jūsų galva dabar vis tiek prezidento rankose, kiek jis bus linkęs greitai išspręsti šią situaciją? Nu, aš tikiuosi, kad bus linkęs ir nepuls ypatingai smarkiai naudotis progą, kurią jam suteikė patys oponentai, taip sakant, nu, patampyti situaciją, įgauti kažkokios didesnės politinės iniciatyvos ir galios šitoje srityje. Bet kita vertus bus keista, jeigu nepasinaudos. Ir aš manau pasinaudos, bet... Čia net ne šita konkreti situacija yra svarbiausia. Svarbiausia, kad akivaizdu ir iš viso to, ką mes čia girdime, visa šita tema prieš rinkimus, jinai viskas. Jau tapo politinių diskusijų, aktualijų, rinkiminių batalijų objektu. Ir tai yra toks pats liūdniausias dalykas, pati liūdniausia aplinkybė. Ačiū už atsakymus. Vytautas Bruveris šio vakaro forumo svečiai, Vytautas Mitalas, Saulius Skvernelis, Dovilė Šakalienė ir Paulius Saudargas. Dėkui, kad atvyko šį vakarą. Ačiū už jūsų atsakymus ir likit toliau su LRT. Gero ir ramaus vakaro. Iki. Auksinis protas kiekvieną kartą lyg egzaminas. Nežinai, ko klaus, o kai išgirsti...